Tai Dominikai, labai smagu tave matyti vėl sugrįžusi į ralio virtuvę. Kokia šiandien tavo misija čia Rokiškio rajone? Šiandien turiu misiją jauną vairuotoją pasodint ant žvyro į R5 automobilį. Tai jis ant asfalto šiaip tikrai greit važiuoja ir praeitą ralį Lenkijoje nugalėjo. Tai dabar noriu išmokti važiuoti greit ir ant žvyro ir paprašė padėti, kadangi aš ir Lietuvos kelius gerai žinau, ir Rokiškį, ir ant to žvyro tiek jau metų pravažiuota. Tai savo komentarais manau, kad palengvinu šiek tiek jam tą misiją ir patrumpinsiu adaptacijos periodą ant žvyro. 2 dienas turėjom testų. Manau, kad geras progresas, šiaip geras vairuotojas, klauso komentarų, pasitiki, bando padaryti, ką sakau, žinai, padaro. Tai visas kelias į greitėjimą, sakyčiau, jam tiesus. Su kokiais iššūkiais susiduria būtent va tokie sportininkai, kurie pirmą kartą sėda į ralio automobilį būtent ant žvyro? Na, aišku, visi sportininkai dar turi savo skirtingą backgroundą ir istoriją. Jisai važiavęs daug su Rally 3 automobiliu, tai su tokiais sportininkais dirbti lengviau, nes vis tiek jau jisai yra pačio automobilio valdymą turi pakankamai gerą. Jam tik reikia adaptuotis, tai reikia vis dėlto priprasti prie padidėjusio greičio. Šiaip stebina, kiek daug sukibimo turi Rally 2 automobilis, taip vadinamas R5, nes jis tikrai labai gerai stabdo ir su juo yra lengva važiuoti, bet nėra lengva važiuoti greitai. Tai vat būtent tam, kad galėtų važiuoti greit, šiek tiek ir aš tada galiu padėti. Tiek iš settingų, tiek iš pačių komentarų važiavimą. Tai pagrindinis iššūkis matyti, vat perprogramuoti galvą. Tai iš tikrųjų yra labai mažai kalbama apie ralio trenerą, kaip ir tokią rolę. Būtent kokios yra atsakomybės pagrindinės ralio trenerą? Ralio treneris, žinai, šalia žmogus turintis patirties ir autoriteto tokį bagažą, gali padėti rasti atsakymus į rūpimus klausimus vairuotojam. Tai kokia kryptime eiti su automobilio reguliavimu, žinai, ar pabandyti tą ar tą. O tai kaip bus, kai palis, o tai kaip bus, kai nusivalys kelias, kaip atrodys vėžas, kaip kas. Ir tų klausimų iš tikrųjų kyla daug ir vairuotojų prieš ralį ir taip yra daug nežinomųjų. Tai šalia savo patirtim gali pasidalinti ir tam vairuotojui šiek tiek ramiau. Taip pat sutrumpinu tą jo kelią į greitėjimą, parodydamas iš kart greičiausią būdą važiuoti. Prieš 2 metus laimėjai Rokiškio ralį. Gal gali pasidalinti, kokie yra ypatumai šio ralio, lyginant su kitais larčio etapais? Rokiškio ralis išsiskiria tuo, kad jis yra dažniausiai karštas ir ilgas, tai reikia ištvermės ir surašinėjant stenogramą, kad ją surašyti gerą. Ir važiuojant, tada jisai turi daug skirtingų greičio ruožų, kurie yra iš tikrųjų skirtingi, nes yra net plačiai išsidėstę regione, tai tiek ir sukibimo prasme, ir pločio, tai jisai toksai įvairus. Tai tarkim, reikia pakankamai universalaus piloto, kad Rokiškį galėtų važiuoti greitai. Grįžtant šiek tiek prie Kubos, tai kaip manai, kaip jam seksius, ar jisai galės pasipriešinti mūsų greičiausiam sportininkam? Sunku dar labai prognozuoti, nes mes su Kuba dabar dirbam tik tais automobilio valdymo ir nustatymo klausimais. Neturėjom dar laiko prieiti prie stenogramos. Tai šiuo metu manau, kad daugiausia priklausys pas jį nuo to, kaip jam pasiseks tuos kelius prisitaikyti savo ir tą stenogramą surašyti. Dėl kad pati jo važiavimo technika yra tikrai gera, pakankamai gera, jeigu jis tik turės pasitikėjimo stenogramą. Tai manau, kad sekantis etapas būtų jo stenogramą kilselt į tokį lygį, kuris būtų tinkamas jau pasipriešint greičiausiams. Manau, kad greičiausiam pilotam dar jisai užpakalių nespardys iš pirmo išvažiavimo, bet kažkur 10-uko vidury, manau, kad jau galėtų išmažuoti.